Mais quoi ça de marre à ta main? Hey! Tu sais de marre, ça va? Bibi! Mami non! Où j'y vais, chérie? Quoi est-ce que tu as dit? O, su mes atsisė gavau. Kas ir nišio, me? Ten nišio ką? Sneško. Šiubu, brate, su baba. Bibi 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 Hei! Vis antai. Ši visai daržiai šiame mašalą. Bibip. Bibip. O va kiti video buvo film čia. I drugarka ti sėka, kai sėka čia į do tebe. I te sėka. Bibip.